Ей, ar nieks nevamėta vainiko? Ei, čia mano! O kur tu esi? Aš prie kranto. Tai aš irgi prie kranto. O kurioje vietoje? Tai čia visur medžiai. O tu negali tiesiog ateiti? Nelabai. O gal galėtum jį man mesti? Mesti? Nu, gerai. O koks tavo vardas? Aš Elzė. O aš Aidas. Aidas? Aidas. Tai aš turiu eiti. Nu, gerai. Iki. Elza! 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 Aidai? Aidai? Aš vėl radau tavo vainiką. Nu tai... O tai tu gal gali ateiti? Nu, o gal tu gali ateiti? Tai gal tu gali ateiti? Negali ateiti. Nes negaliu. O tai ką man vėl mes? Bet vėl neatplauk. Nu gerai. Nusipinsiu kitą. Ne, palauk truputį. Elza! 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 Elza!